Taigi, labas visiems, matau jūsų pliusus, šiek tiek kitai vedu, turminį transliuoju per telefoną, matot, taip siaurai matau, man taip nepatinka, per kompiuterį geriau, bet kompiuterį reikėjo atsinaujinti, jaučiau jau tai senai, kai visada reikia daryti viską laiku. Taigi, kažkaip aš šiek tiek, gal va taip, ne, kažkur gražiau. Ok. O, Mantas rašo linkėjimą iš Nicos, smagu, kaip tik nesenai čia, kada aš vakar žiūrėjau bilietus, nes norisi tos saulės, nors, taigi, gerai, taip, žiūrėsiu čia, kokia pas mus šiandien tema, nes gaina vis tiek prie esmės, prie turinio, ir sako man, kad šiek tiek blogai girdit. Ne taip gerai, gal čia kompiuteris sustoja, tai aš pabandysiu šiek tiek nuleisti. Ok. Nu, paskui sutvarkys video, kai įdėsiu YouTube'ą. Taigi, labas vakaras visiems, su jumis Evgenijus iš mokykla.lt ir šiandien pas mus 26 laida, kuri yra apie verslą, pinigus, rezultatą. Žiūrime, kokias temos. Taip pat nesikuklinkit, rašykite savo klausimus susijusius su pinigais, su verslu, su karjera, su darbu, viskas, kas susijęs su tom, kas, nu, vadinkime, sakykime, to realių rezultatų. Nes, nu, tas realus, tai toks, sakykime, apčiopiamas, nes iš tikrųjų daugiau laimės, geresnė sveikata, nu, sunku pačiupinėti, bet iš tikrųjų tai labai irgi svarbu. Bet šiandien pas mus yra pinigai, verslas ir viskas, kas susijęs su tom. Taigi, žiūrim kokią temą, matau, kol jūs sveikinatės, jungiatės, puiku. Norisi kažko tokio pasakyti, tai ką naudoju aš, kas padeda man aukti, ką aš stebiu, ką analizuoju. Aišku, jokių būdų nesakau, kad tai yra vienintelis būdas ir taip toliau, nepretenduoju į absoliučią ten tiesą. Bet visgi turi sakyti tai, ką pats patiriai arba studijuoji. Nu, sakykime, studijuoji, tai tokia ne tokia studija, kad man papasako iš knygos, tai yra realūs žmonės, realios įmonės, verslai. Jūs kaip žinote, kad aš esu savykdos treneris, kuris dirba ir ne tik tai su jumis, ne tik tai čia, ne tik tai čia pasakoju kažką per YouTube, bet iš tikrųjų tai vedu ir mokymus ir turiu sukūręs daug kursų ir daug valandų, iš tūkstančių valandų mokymų pravesta, dirbu su mano mokinių verslais, pats turiu kiek 4 dabar galbūt įmonės, nu, dar vat vieną atidarinėsim irgi, taip pat jau pradėsim šią savaitę, šį mėnesį, taigi daug esu patyręs ir matęs gyvenime, tai man aišku padeda būti to, kas aš esu, padeda padėti jums, padeda padėti tiems, kas nori rezultato. Šiandien labai įdomi tema ir aš iš tikrųjų bekalbėdamas galvoju nuo ko pradėti, labai, labai svarbi, jinai man pačiam svarbi, nes mes turim labai daug tarakonų, tos vadinamus tarakonus, tai yra tie pasipriešinimai, tie programos, įsitikinimai, kurie trukdo mums būti turtingais. Turtingais, tai vėlgi, jeigu žiūrėsite iš tos pozicijos, ką mano, kad turčiai blogis ir taip toliau, ten va, čia kažkas rašo visų pinigų ir neuždirbsi ir taip toliau, o nereikia visų uždirbti. Uždirbti tik, kad reikia tavo poreikiam, to, kas padarytų tave būtent finansų sferoje laimingų, kad galėtum pasirūpinti savo šeimą, savimi, nu, patenkinti savo poreikius, finansinį srity. Ir šiandien apie tai irgi kalbėsiu, kas yra ta finansinė sritis, kokios tos kitos sritis. Ir matau, kad man irgi parašė tokias temas, būtent iš to konteksto, o visos temos yra dėka jūsų klausimų, kuriuos jūs atsiuntėt mums, arba užduoda mano mokiniai, kurie mokinasi, ir jeigu aš matau, kad tai yra naudinga, pasidalinu viešai, nes manau, kad tai yra svarbu ir tai turėtų žinoti kiekvienas. Nėra lengva, labai sunku patikėti kažkuo, bet vėlgi aš visada kviečiu visus netikėti, nei manimi kažkom, nu, negaliu priversti tikėti, netikėti, bet mąstyti, apmąstyti tokią galimybę. Neklausyti tarakonų savo, kad nesąmonė, būtų taip paprasta, arba ką jis čia gali žinoti, jis būtų matęs ten, ką aš mačiau, ir taip toliau, nors manęs net nepažįstat. Ar užduodat kokius nors klausimus, o kiek tačio metų, ar tu kažką, kurie nekaip nesusijęs su tą informaciją, kurią aš pateikiu.
Nes nei metai, nei amžius, nei stažas, nei kažkas neparodo jokių būdų, niekaip niekas nerodys niekam, kad tai neparodo jokios perspektyvos, jokių gilių žinių ir taip toliau. Trys aukštieji negarantuoja gerą darbą. Amžius negarantuoja, kad žmogus sėkmingas, sveikas, gražus, turtingas, nu ir taip toliau. Taigi kas garantuoja? Garantuoja nuolatinis mokymasis. Suvokimas, patos pasaulio suvokimas, žmogaus suvokimas ir tos aplinkos, kuris yra, ir jos korekcija, kontrolė, sakykime, ne, valdymas. O tai garantuoja, kad jūs nueisite ten, kur jūs norit nueiti. Viskas kita ne. Ir todėl duosiu vieną mažiuką tokį labai svarbų trigerį, o reikia labai atidžiai klausyti manęs, nes aš nekalbu šiaip. Turtas, turtingumas, pinigų uždarbis, tai yra įgūdis. Įgūdis. Tai yra galima išmokti. Kaip galima išmokti, tarkim, turėti sveiką kūną, galima išmokti jos visada gerai, galima išmokti turėti daug energijos, galima išmokti puikių santykių, tai yra mokėti tos santykius koreguoti, nutilėti, pasakyti tiesą, išlaukti momentų ir taip toliau, bendrau, komunikuoti. Kaip galima išmokti vairuoti automobilį ir taip toliau. Ok, prieš pernant prie temos, vis tik tai dar jungiasi ir kiti, pažiūrim, kokius komentarus, gal klausimus parašyt. Sakau, labai taip įdomiai, dabar žiūrėsiu čia, kamera čia. Taip, mes esame turtingi ne finansiško vidumi. Puiku, jeigu jums to gana, o aš netikiu, kad tai gana. Čia toks... Žinot, aš tai jūs myliu, dėl to aš netrolinu nieko, nebent to reikia ir aš manau, kad tai būtina pajusti. Tai va čia irgi, jeigu paklausiu Ingos, ne, kuri ačiū, kad parašė, mes turtingi ne finansiškai vidumi labai lengva būti turtingu, nes niekaip nepamatosi to turto. Ir todėl tai yra tokia subjektyvi nuomonė apie save. Aš turtingas, aš vertas daugiau, bet tai tik tai tavo nuomonė, o reikia iškoti to mato, pamatuoti, jeigu norit progreso. Jeigu norit, kiti nenori progreso. Tiesiog jiem yra gerai, kaip yra. Tu viskas ok. Todėl tas vidumi turtingas, aš manau, tai yra kreivas žmogus, kuris vidumi turtingas išoriškai ne. Pagal savo norų svajonės. Nu, ne visi gi nori Ferrari, teisingai. Ne visi. Palaukit, čia neįmanoma kažkaip pašviesinti. Palaukit, nelabai. Nu, ok, nes man nepatinka. Kodėl taip? Gerai, yra kaip yra. Ir todėl tas vidumi turtingas, būkit pavojingi, nes taip gali būti labai didelis pinklės, kad pateisinti tą neturtą išoriai. Tas gyvenimas bendrabutėje, nu aš čia patrolinsiu, ne važinėjimas su troleibusiu, bet sakyti, aš labai turtingas, apsiskaitęs, įsilavinimas. Bet kai vaikas paprašo nupirkti naują dviratį vasarą, aš neturiu pinigų. Ir sako, eik į nemokamą biblioteką, paskaityk knygos, būk turtingas vidumi, o vaikas nori dviračio. Ir aš nežinau, kaip kiti sugeba pasiteisinti tokiam momentui. Aš nežinau. O yra sugeba. Todėl būkit atsargi, nes tai gali nuvesti jūs į didelį nepertiklių. Kad, nu, mūsų pasąmonė tai veikia, aš to mokinu mano kursuose, kaip jinai veikia, kaip ją tvarkyti, kaip išeiti iš neturto į turtą. Ir todėl būkit atsargus, nes tokie čia žodžiai nežodeliai. Jeigu jie ateina, jeigu išeina, jeigu tu tai prašai, ar kažkas kitas panašiai rašo, tai reiškia, kas jumise gilyje, tai sėdi. Ir reikia tai ištraukti, jeigu jūs norite ištraukti, pakeisti į kažką kito. Kai sakyti, aš turtingas ne tik vidumi, bet ir išoriškai. Nes man šiek tiek, aš net toks griežtesnis sakau, nepasakok man, kaip tu žinai, parodi, ką tu turi. Ir tuo pačiu, nepasakok man, ką tu turi, parodi, ką tu žinai. Taigi, ok. Kaip čia komentarai, nuo pačios ar nuo viršaus? Įdomi, kaip čia nuo viršaus, ok. Taip, tai aš perskaičiu nuo praktiškai paskutinio. Labas, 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 sveiki, sveiki, sveiki. Inga tą patį parašė, visų pasaulio pinigų neuždirbsiu. Nu, jinai čia kažkaip bando ginti. Kažkodėl tai viduje norisi ginti va tą tokį, va, dat. Kaip, būkit atsargus su tokiais dalykais. Ne man pasakot, kaip gyventi. Ok, Inga rašo, nesuteikia... dvasinės laimės. Pinigai, aš manau, suteikia. Gerai, pašnikam. Čia labai didelis toks gaurotas oras, ribus tarakonas. Tas. Nu, žiūrėkite. Imam adekvačiai
žinau, kaip protas manipuliuoti gali ir sakyti, va, vagis, ten politikai, dar kas, net privatizavo. Nu, taip yra vairių žmonių, bet tai mums normaliai sužininga. Pavyzdžiui, jūs. Jo, jūs. Pinigai tai yra jūsų kaip asmenybės, kaip darbuotojo, kaip darančio žmogaus karjerą, kaip klientą. Ok, radau visus komentarus, važiuojam toliau. Antra serija, antras dublis, tikiuosi pavyks, bet trikdžiu. Gerai, ok, važiuojam. Varom. Atsakinėjau klausimą, jo, nesuteikia dvasinės laimės, taigi. Vien pinigais, čia manau, kad tai tema šios laidos, vien pinigais nebūsi laimingas, faktas, bet kai jūs turite nuostatą vidinę, kad pinigai nesuteikia dvasinės laimės, jūs įvedat save į pinkles. Gyventi neturtingo gyvenimo, tai yra visą laiką jaus nepertiklių. Kodėl? Nes nu tokia nuostata. Bet reikia suprasti, kad būtent tas, kuris turtingas, yra labai dvasingas. Ne, dabar neleiskit protų savo pritimpinėti, o aš čia žinau milijonierių, kurie ten nusišovė ir taip toliau. Ten kitas problemas. Bet esmė, ką aš noriu danešti, kad tai yra tolygų vidinė laimiai, tolygus tas išorinis turtas, išorinė laimė. Nesukiši Ferrari į vidų. Bet tuo pačiu, vien sakydamat, kad aš labai laimingas, arba aš labai protingas, ar aš toks dvasingas, tu Ferrari nenupirksi. Ir todėl čia šitas dalykas labai jis svarbus ir jisai pas mus čia sėdi. Sėdi, nu, kažkada įdiktas. Todėl tai reikia savo turėti tą pozityvę tokią, jinai, nu, nežinau, gal neteisingai, ne pozityvę. Tokia adekvačia nuostata, kad mano dvasingumas man tolygus mano rezultatų gyvenime. Jeigu pas mane vieno kambario būta su tarakonais, toks aš ir dvasingas. Ir tai viskas kita apgaulė ir pinklės, kuris patogu kažkam, kas manipuliuoja mumis, kad taip ir būtų. Taip, jūs už tą dvasingi, jūs geri, už tą geras žmogus. Skursta, bet geras. Nėra taip. Nei Biblijoje, niekur niekada tai nebuvo. Aš jums galėčiau išversti kiekvieną sakinį ten. Ten visiškai viskas kitaip. Ten kaip tik reikia siekti, nes jūsų turtas yra rezultatas jūsų naudos, jo, jūsų to, kad duodat pasaulį žmonėms, rezultatas, pasiekmė. Nu, įmam paprastą pavyzdį, koks nors Starbucks'as, ne, ar kažkur, tai milijardinė kompanija. Kodėl? Nes visi eina, kasdieną geria kavą, dar pat 2-3 kartus. Tai va, tai yra nauda žmonėms. Bet dabar, jeigu tai dinktų, nu, nežinau, degalinės dinktų. Ir reikėtų ten, nežinau, su kiberais benzino valčiai. Jums nepatiktų. Todėl be abejo, nu, naftinkai, sakykime, turtingi. Čia aš įmu, aišku, vieną aspektą, o ten ekologija ar kažkas dar, nu, čia be galo, be krašto. Bet čia susijęs su pinigais. Todėl, jeigu jūs norite turėti turtų, jūs neturite turėti savo, leisti turėti viduje va tokių dalingų, kad pinigai nepadarys laimingų, pinigai nedvasingi ir taip toliau. Turite, nu, suprantat. Čia labai, labai svarbus, labai svarbus. Jis pas kiekvieną žmogų įdėktas. Ir jisai pasireiškia tam tikram pinigų skaičiui, kiekiui, karjeros laiptukui, socialiniam statusui jums lipant į viršų. Kiekvienam. Gėda pirkt antrą būtą. Nu kaip, taigi vaikai skursta Afrikoje. Nu, arba didelį namą. Nu kam, ką kaimynai pagalvos. Brangia mašina, prabangia dar kažką. Suprantat, tai yra kiekvienas. Bet jūs praeina tą lygį vėl ir atsiras. Pradžių kažką ten galbūt... Ne piniguose laimė ir taip toliau, ne, keista, kad dažniausiai kas neturi, taip sako. Tai tu pradžiu turėk, a paskui, nu, sakykime, ne, pasakyk, kad, nu, turėjau 100 milijonų ir tiesiog va, turėjau 20 metų, jie buvo sąžiningi uždirbti ir aš supratau, kad man nereikia jų, aš viską tai atidaviau ir likau su 10 tūkstančių eurų ir va, taip dabar gyvenu ten kažkur, nu, bet statistika rodo ką kita. Ok. Taip, toliau. Gerai, žiūrim. Todėl, jeigu jums pinigai nesuteikia dvasinės laimės, šeingai, Saulė, atsakinėjau, tai jūs turit su tom padirbėti. Tai turi suteikti. Nenoriu dabar kalbėti, jūs visą tai žinot, kas mane stebi, žinote, ne, kad jeigu tu tapi vartotojas ir kur tau reikia naujo telefono, kitaip tu jautiesi, nežinau, nelaimingas, to į gėdą ištrauk, nu tai čia yra kita pusė medalio.
Čia apie mane privalomojo tarnybą kariuomenė, ar jį visiems reikalinga. Nežinau, nu čia platyti ją mažino kiti. Čia... Nežinau. Man pats principas nepatinka iš vis valstybingumo ir taip toliau, nes aš negaliu pasirinkti, kaip gimstu, kokias valstybės norėčiau būti piliečių. Nors aš laisvas žmogus ir kiekvienos šalies konstitucija pirmas numeris vienas, ne konstitucija, kas parašyta, tai yra žmogus, teisės neribotos, jo laisvė nevaržoma. Paskaitykite konstituciją. Aš matau, kad aš mane negimus, jinai jau varžoma. Man turi duoti vardą, nematė manęs praktiškai, ne, man suteikė pasą, manęs nepaklausė, ar aš noriu tokius mokesčius mokėti. Todėl, ką aš galiu pasakyti apie tarnybą kariuomenį. Tai pudrina smegenės, kad gint kažką, kas jau pasikeitė 100 kartų. Valiutos, valstybė, vyriausybės, šeimininkai tų vyriausybių ir taip toliau. Inga vėl klausia, kaip reikia užsidirbti laimę, meilę, sveikatą? O čia labai geras klausimas susijęs su tema. Inga nesiramina. Mes esame turtingi ne finansiškai, o vidumi. Nu, aš jau atsakiau tai. Kad tai yra nesąmonė. Visiška. Taigi, todėl, kaip užsidirbti? Žiūrėkite. Aš mokinu savo kursuose labai svarbių dalykų, esminių dalykų. Neatsakau į klausimą jums, kaipgi man čia užsidirbti pinigų, nes tam yra daug labai tų mažučių tokių specialistų, kurie moka pardavimų, kaip iškyšti, kaip pasiūlyti, kaip pateikti, kaip supakuoti produktą, tam, kad žmogui patiktų. Nu, iš esmės, tas marketingas tai yra parodytas gerasis produkto pusės. Nerodyt blogų, o rodyt tik geras. Nu, man tai nesažininga absoliučiai, aš visada sakau, kas gali būti blogo, kas gero. Pavyzdžiui, jeigu norit pas mane mokintis, jūs pasiruoškite, kad jūs, aš žiūriu jūsų verslą, jeigu aš dirbu su jūsų verslu, kaip į numeris vienas Lietuvoje, aš nežiūriu iš jums susidirbti 1000 eurų. Į numeris vienas. Jeigu jūs ateinat mokintis, tai reiškia, jūs pasiruošę progresuoti. Nėra pas mane, kad patinginiaut man biškį, tai pasitaikyti su šeima, susitarti ir tada okay. Ne. Maksimalus, kad būtumėt patys laimingiausi, sveikiausi, protingiausi. Dirbti tenai, toks kelias. Tai yra problema. Dauguma žmonių to nenori. Ir aš tas problemas įgarsinu visada. Ir todėl duodu 3 pamokų pažiūrėt. Jeigu jums sakot, kad tai ne man, aš jums gražinu 100% pinigų. Tam, kad jūs įsitikintumėt, kad tai tikrai jums ar ne. Jeigu ne, okei. Okay. Kokia problema? Tu ašgi nenoriu parduoti to, ko jums nereikia. Ašgi stengiuosi taip sažiningai daryti, o ne tik tai parodyti, kaip nuostabu čia, kaip čia fainai, 100 atsiliepimų įdėti ten ir kaip viskas nerealiai. Turi būti visur, kas blogai. Jeigu jums kažką norite įsigyti, nupirkti, jums nesako minuso, netikėkit. Kaip ir netikėkit, jeigu sako, kad viskas ten blogai. Taip pat netikėkit, taip nebūna. Nėra, yra 2 pusės. Nemato 2 pusių, gyvenat iliuzijai. Taigi, kaip reikia užsidirbti laimę, meilę, sveikatą? Nu, žiūrėkite, labai prastai. Pradėsime nuo tokių adekvačių paprastų. Kaip užsidirbti gerus vairavimo įgūdžius? Nu kaip, visi žino tą atsakymą. Lavinti save, pasamdyti instruktorių, kad mokintų vairuoti, gal pasamdyti kokį ralistą, nu turime net lenktynininką, ne, ir jis jūs mokins, ten kaip valdyti automobilį, žiemą, vasarą, taip toliau, žieminės padangos, 4 varomų, priekinių varomų, automatinė pavarų dėžė, mechaninė pavarų dėžė, džipas, lengvasis, ne? Logiška. Toliau, kaip sveikatą užsidirbti? Nu, pasamdyti trenerį, eiti į sporto klubą, įsiaiškinti, kas tai esi, moteris, vyras, svoris, kūnas, įsiaiškinti biologiją, fiziologiją, kas tai yra, jo, mityba, dieta, ir taip toliau. Ir tu turi gerą sveikatą, gerą kūną, sveiką, energingą. Viskas. Darykite išvadas patys. Kaip meilė, nu tai mokintis, kaip gimilėti. Mokintis, tap kitko, dauguma iš jūsų, jūs nemokat priimti meilės net. Jūs nemokat. Jūs nemokat priimti, tas nepriimimas, ne tai, kai jūs proto atsakot. Čia būna taip, o, aš noriu milijono. Nenori. Nes kad norėtų, pas tave yra aiškiai, kur tu jį išleisi, investuosi, padarysi ką. O nenupirksiu savo būtą, vaikam būtą ir ten dar. Tai ne, taip, tam nedodama tokio dalykų. Tai viskas kitaip. Aš tą mokinu versus ABC. Kursas yra 4 mėnesių. Todėl, Inga čia uždavė, ne, klausimą, va taip uždirbama viską, ką jūs turit. Dabar klausimas pagrindinis kiekvienam iš jūsų. Kas pas jūs gerai? Jūs, nu, užsidirbot. Kas pas jūs blogai? Jūs dar neužsidirbot.
Neužsitarnavot, net gavot ten tų tikrų žinių, nepadarėt tų tikrų veiksmų, kad tai būtų taip, kaip jūs norite. Nu tai ant tiek logiška ir adekvatu, kad, nu aš nežinau, pasakyt, aš neteisus, kad vairavimas, darbas, karjera, tai ne tas pats, kas meilė. Argi? Ne tas pats, kas sveikata? Argi? Ne tas pats, kas džiaugsmas to, kad tu turi ir kur tu eini, tikslų neturėjimas ir taip toliau? Argi? Viskas yra įgūdžiai, viską galima išmokti. Kažkam aišku, nu tai ką žmogus čia kaip robotas? Nu gyvenkit tada kaip gyvūnai. Bloga, tada sprendžiu. Laimingas, tada nieko nedarau. Okei, ta problema. Nu, čiagi pasirinkimas. Todėl, va taip. Ir čia labai, labai tema klausimas. Vat, man tas rašo, geriausia būti turtingu visoms prasmėms. Super. Dabar visi savo atsakykite. Pavyzdžiui, vat, nu, Inga, ačiū, kad jinai aktyvi tokia. Dėkuoju, labai fainai. Man prisimenu, kad jau ne kartą buvai. Bet labai turi daug labai tarakonų įsitikinimų, jau matau rašai, kodėl žmonės matuoja viską pinigais, kur moralė. Moralė tai yra įteikta jums, kad jūs jaustumėt kaltę dėl turtų, dėl šlovės, dėl gero gyvenimo, dėl gražaus kūno, dėl laimingų santykių, kad būtų gėda prieš tas kaimynus, tai įteikta jums. Vaikas to neturi, žmogus to neturi, įteikta moralė, disciplina, inteligentiškumas ir taip toliau. Inga, kadangi labai nesupranti, aš tu duosiu ypatingą nuolaidą. Parašyk privatą, aš tu duosiu mokymus, kartu išvalys visą tai. Nes, nu, labai daug visokių. Ir jeigu nori mokymų, jeigu dar padovanosiu knygą savo. Gerai, Inga? Savo lėv. Todėl taip, kur aš? Taip, toliau. Okei, okay, jo. Mes esame turtingi nefinansiškai, gerai, va, taigi, todėl man tai ačiū, kad norim būti visi, nu, jis sako, geriausia būti turtingu visom prasmėm. Tai yra būti turtingu, turėti visko, ne, sakykime, perteklių, nepertiklių, bet visko. Ir dabar atsakykit savo klausimą, padirbkit su savo nuostatam vidiniam, padirbkit su savo vidumu, kaip dirbti? Namus gražius noriu turėti, taip, didelius gražius. Gal sako, ne tik dviejų kambarių. Nenori būti turtingas, ne? Paskui ten mašina, nauja ten kokia nors, kur patinka, Mercedes, ne, aš nenori būti turtingas, ne? Kūnas nori sveiką, energingą, gražų, lankstų. Ir jūs gali tikrinti, suprantat, jūs gali tikrinti save ties to, kur jūs norite būti turtingi, tai yra turėti tai, ką norite. Matot, aš nenustatau jums kažkokį atlyginimą ar kažkur, nu, bet tą, ką nori, o kažkur, ai, nereikia, ai tas. Tai vat čia paprastas testas. Okei, okay. Turtas, Laimutė klausia, turtas įgūdis. Gal ne turtas, o gebėjimus uždirbti pinigus. Nu taip, jūs suprato teisingai, visiškai teisingai. Nors aš, aišku, dar giliau žiūriu, bet manau, kad dabar nereikia to sakyti, aš mokinu tą giliau. Turtas, būti turtingu, tai pirmiausia tavo energetinė, psichologinė būsena, lygmo. Sau leisti, daleisti, nuimti blokus, nebijoti, nežiūrėti kaip sutaupyti, o žiūrėti kaip uždirbti, nebijoti leisti. Tai yra tam tikras lygmo toks. Tai yra, vos sakiau, lygis leisti, nu, toks labai panašu. Todėl galima dar žiūrėti. Bet teisingai šiaip, nu, taip, išmokti uždirbti pinigus. Išmokti sukurti nuostabius santykius. Jo, galima mokėti. Žinoti kaip. Jūsgi daugybė dalykų žino. Vat taip. Nu, bet ką, paimkit, nu, arbatą padaryti. Jums nereikia galvoti, nebus skani. Nu, ten atvėsinsit, medaus įdėsit, citrinos, ne. Jums nereikia čia galvoti. Jūs automatiškai darot, vairuot automobilį automatiškai. Tai taip pat galima automatiškai per savo pasąmonį įdėkti tam tikrus įrankius, ką aš mokinu, įdėkti. Ir jūs automatiškai matysite tą verslo, gyslą, karjerą, įmonę, kurioje norėtume dirbti. Bet, nu, be darbo su savimi, nu ką, laukti kažko? Taigi, Rokas Bankauskas klausia, kaip pradėti verslą, veiklą, jeigu neturi didelio pasitikėjimo savimi? Komanda. Rokai, komanda. Tokie dalykai, taip, ateik pas mane, yra emocijų ABC, tai yra kaip dirbti su savo vidiniu pasauliu, su savo emocijomis, be jų, nu, tu visiog sėdėsi už kompiuterio pasislėpęs, ne?
išmoksti, ten 3 mėnesių kursas, nu tiesiog bomba, nu, jis daugiausia žmonių praėjo, jį ten beveik 2000 žmonių. Tai Rokai, naudokis, mes dvi pamokas praėjo, kaip tik gausi įrašus, dasivysi, ten daug metodus, kaip dirbti su savimi. Ir atsakysiu kitiem, kurie taip mano, komanda, tai yra aplinka. Nes mes, nu vienas kaip laukenė karys, tai bet galima surasti, jo, kažkokią tai aplinką, kuri drąsesnį, būsi kaip toks atsvara, neatsargesnis, pavyzdžiui. Nereikalauti iš savęs per daug, gal ir turi būti toks atsargesnis, kitas ten toks nutrigalvis, ne, o kitas atsargus, ir jūs viens kitą balansuoja. Toliau, sekantis etapas, surasti mokytoją, kuriam, pažiūrėjau, man, jeigu tu ateitum su idėja, taigi man tai nebūtų baisu. Ir tu galėtum pasislėpti už mane, sakykime, ir aš tą idėją daryčiau, aš sakyčiau, ką daryti taip, aš tau įrodyčiau, kodėl tai reikia daryti, ašgi nepasakau, eik dabar, nežinau, pasiskolink pinigų, niekada tokio dalyko nesakiau, ne karto. Ką turi, o su to reikia daryti. Ir iš nulio aš žinau, kaip jums susidirbti. Tiesiog kitam gal jis nenori metus. Iš nulio, va, sakykime, ne, va, iš nieko neturiu, turiu 1000, kaip man padaryti verslą. Nu, iš 1000 gali padaryti. Tiesiog irgi užtruks. Paprasčiausia, bet nesvarbu, kiek jūs turite pinigų. Todėl man, Rokai, jeigu aš užsimčiau to verslu, man iš vis neįdomu, tu bijai, pasitikė, nespasitikė, man nesvarbu. Vat toks, tokios gairės, ties kur reikia dirbti, ties kur žiūrėti. Taip. Nu, o čia Laura sakė, stiprinti pasitikėjimą savimi, o metodai kokie? Aš duodu metodus kaip. Taip, moralę atsakiau. Ilmaras rašo, kad reikia pradžią norėti. Taip, visiškai teisingai, aš sakau, jeigu jūs norite augti, jeigu jūs norite progresuoti, tada pas mane. Kad pateisinti ten, arba pasakyti, kad jūs taip faini ir viskas pas jūs gerai, ir kad tikslų nereikia čia, kaip kiri sako, turėti. Nu, kaip tu gali, nu, jeigu tu turi tikslų, turi norų, kaip tu gali jų neturėti? Kodėl žmonija ir ypač tie profesionalus visokie, ypač sertifikuoti, diplomuoti, jie laužo tą žmogų pastoviai. Pastoviai laužo tą žmogų. Nu, vienas nori daug, jau sako, ne, tu čia nesisvajok, tu ten nereikia, vat. Kitas nenori nieko, jam sako, davai, taigi tu, kodėl? Būki savimi. Nu, vienas turi daug tikslų ir norų, tegul daro. Kitas nenori, okei. Taip. Okei, okay. Jo, matau, kad rašote, aha. Nu, čia Inga vėl tą patį. Kad kalbu apie tai, kad dauguma žmonių traktuoja pinigai. Žinokit, niekas čia netraktuoja Inga, įskyrus pačią. Niekas nerašo tiek apie pinigus kaip pati. Tai reiškia, jie labai aktualūs, nes dažniausiai mes šnekam apie tai, kas, ko trūksta viduje, ko aš noriu. Pažiūrėkite, apie ką aš kalbu. Aš kalbu apie progresą, apie didelės kompanijas, kaip padaryti atneš naudą žmonėm, jo, taip toliau. Nu, man to trūksta viduje, aš noriu to, suprantat? Nu, čia labai akivaizdu. Ir tai blogai, tai puiku. Galbūt Inga turi būti multimilionierė. Ir jinai bijo, ir mes dažnai bijome. Aš pasakysiu šiandien, pas mus tai tokia tema. Taigi, aš tą video pažiūrėjau, dabar einu prie kito. Kažkokiu būdu čia pereisiu toje sekundė. Prie to antros serijos. Matysiu dabar jūsų kitus naujus komentarus. Taip. Kaip jums ten dabar du? Tikiuosi. Man visada sudėtinga per trumpą laiką, man kai pakviečia konus paskaityti paskaitą. Ir sako, tu turi 40 minučių, bet netrumpiausiai mokymai yra 2 mėnesiai. Tai kaip man kažką pasakyti, tai ne motyvacija, tai kaip. Ok, taip, vėl iš pradžių. Tomas klausė apie vesikrą, tai traukos dėsnis, ten tos... Ar veikia jisai, kad reikia mąstyti, vizualizuoti ir visą tą atneš. Nieko netneš visą tą, Tomai, jeigu tu nedarysi. Nes yra du pasauliai, tas nematomas, dvasingumas, emocija, meilė, ne, tas vat. Ir yra tas matomas, darbas, prakaitas, mozolė, jo ir taip toliau. Tai va čia yra du dalykai. Tai tu, žmogus, kuris tiesiog dirba, jis nevizualizuoja, nemasto, nesvajoja, neturi noro, o tiesiog dirba, sako, ai, bus matyti. Jis niekada niekur nenuės.
Jis taip ir dirbs visą gyvenimą. Todėl kaip nekeista, kad visas pasaulis dirba. Bet turtingi vienetai. Laimingi vienetai. Sveiki vienetai. Taip toliau. Yra taip pat tas pasaulis, kuris va ten sėdi, ryžius valgo ir jam dvasingumas, okay, bet jie nieko neturi materialių plotmėjų. Aš ramė gyvena, juos ten remia, dotuoja, turizmas, taip toliau, taip toliau. Jie nieko nedaro, nu, dėkadoniai. Dabar, ar tas blogai, ar tas blogai? A, man nesvarbu, taigi žmogus pasirinkimas, bet jeigu pas jūs pas mane klausiat, kad būtų visapusiškų, kad būtų iš tikrųjų, aš tikrųjų laimingų, tai yra dvi pusės. Turi ir vizualizuoti, norėti svajoti ir tuo pačiu tu turi ir dirbti, art. Ir būna dažnai žmonės nesupranta šito, galvo, paklausau, aš supratau, tai kodėl nesikeičia. Taigi sporto salė, kai ateini, taigi nesėdi ant soliuko, eini tas prie tų staklių, treniruoklių, ne, ir tu ten su jais dirbi, prakaitoji, gauni dar kokią traumą, ne, nepasiduodi toliau į dienų ir gauni, sakykime, ten gražų kūną ar ten dar kažką, ne. Tai čia labai viskas logiškai. Sveiki. Čia toks geras klausimas, reikia pamastyti. Tomas Kubilius užduoda, Evgenijau, kokia tavo pradžia buvo iš pasitikėjimo savim pusės? Kokie pirmieji žingsniai buvo šios savo savybės tobulėjimo link? O gal visada netruko to entuziazmo? Nu, aš matau, iš kur tos kojas auga, žinokie, draugai. Ir čia matau, kad čia nu, jaunimas tik klausimas tokios užduoda. Pasaulis iš tikrųjų išprotėjęs. Ir jame iš tikrųjų tai viskas paprasta. Ir mano darbas iš tikrųjų supaprastinti visiems gyvenimą. Ir kaip man tai sudėtinga padaryti, jūs nesivaizduojate. Keista, ne? Gyventi daug paprasčiau. Nereikia to, kiek jūs darote. Tiesiog 80% jūs galite išmesti šiukšlyną, ką jūs darote. Tokie akivaizdus, aišku, kaip televizorius nežiūrėjimas, ten netinginiaut, nežai žaidimų ir taip toliau, nusakykime, ne, kad užsiimt kažko tokio, kas jums sukurs ateitį, tai čia akivaizdu, bet yra daugybė dalykų, kurie, nu, jie tokie jums atrodo net geri ir faini, tarkim, va, tas skatin motivacija, kaip ugdyti pasitikėjimą. Supraskite, pirmas dalykas, Tomai, čia asmeniškai tau, nereikia jokio to pasitikėjimo, jeigu tu randi tą sferą, nišą arba tą darbą veiklą idėją, kuri tave veža. Jeigu tau reikia pasitikėjimo, motivacijos, tai ne tavo. Viskas. Turiu aš sakau, man priimtina sistema, man asmeniškai, kaip aš įsivaizduoju turėtų būti, tai jaunimas turėtų keliauti. Keliauti, bet aišku, tai sudėtinga, nes gali patikti, kažkur sustoti, dirbti paskui kokį ten Prancūzijai, kokį nors padavėjų ir ten gert vienelį ir gerai. Nu, kodėl ne? Kodėl ne, nu, jeigu žmogus laimingas, ne, jeigu jam viskas gerai, bet iš esmės keliauti, o ne dirbti, kur kažką ir 35 metų turėti kreditą kiek metų, du vaikų, žmoną, kurį tu apsiženi, neaišku, dėl ko, galbūt ten per kokio baliuko buvo seksas ir jinai tapo niešė, taip toliau, tu sumit, gal kur aš jau, ką aš darau, ir pasidaro, va tas, ten, kaip ten sako, vidutinė amžiaus krizė, kas čia per bredas? Nu, pas mane gali būti vidutinio amžiaus krizė, ar kokia ten būna, nežinau. Nu, taigi, tai absurdas, jeigu aš dirbu darbą, kurį aš dievinu, myliu. Aš šiandien va diskutavau irgi su draugu, sako, reikia gi polsis. Sako, kam to polsis? Bet kam man ilsėtis nuo to, ką aš darau? Pasakykite man, ką aš turėčiau pavarą? Aš užsimotyvuoju, advandas paskui vaikštų, man ant tiek patinka. Tai, nu, ko man ilsėtis? Ir jeigu jums reikia polsis, jūs ne savo darbą. Jūs ne savo dirbat. Jūs gyvenat ne savo gyvenimą, ne su tais žmonėmis, bendraujat ne su tais, kurie siurbė energiją ten, dirbat ne savo darbą. O, dabar aišku, sakysit, nu, o, Evgenijau, kaip man pakeist? Žingsnis po žingsnio. Pavyzdžiui, 5 metus. 5 metai. Ir jūs žingsnio po žingsnio sukursi savo svajonių gyvenimą. Nu, sakyt, o, ilgai laukti. Nu, tada, kaip sakant, sėkmės. Todėl, Tomai, ne ten fokusas, ne ten dėmesys tavo. Tu bandai save motyvuoti, ten bandyti pasitikėjimo. Kas yra pasitikėjimas? Kas? Kas yra? Daryti tai, kas tu... Kaip, dary, reikia pasitikėjimo tam, kad tu bijai. Ko bijai? Bėgsiu, šoksiu parašiutų? Tai gal ir gerai. Gal prisiplosi? Ką? Lėksiu su motociklu? Ar ką nori daryti? Eiti, nežinau, gatvėje kalbinti žmonės ir ten pardavinėti bliūdus jiems? Ar ką? Tai čia reikia tam, ką? Pasitikėjimo, drąsos? Iš kur žinai, koks tu esi? Koks esi tu? Gal geriausias, koks esi, tai toks ir turi būti? Aš niekada nedirbu su pasitikėjimu. Niekada.
Kaip emocija, kaip energija viduje, pas mane yra iš mokyklo LT, emocijų ABC, iš mokyklo LT, ne, tris kursai yra pagrindiniai, santykiai, verslas ir emocijos. Ten yra 150 negatyvių emocijų, kurios įtakoja mūsų gyvenimą ir greuna mūsų gyvenimą. Yra apie 40 teigimų, tų, kurios kūrė, kūrenčiosios energijos. Ir nepasitikėjimas taip, jis irgi įeina toksai, vat, ne, vat, toks, vat, ne? Bet entuziazmas, ta vidinė motivacija ir energija, jis atsiranda tik tada, ir jis, vat, mes tokie dieviški kūriniai, kurie tik tai tada, kada reikia. Kada reikia tau. Ir versi save daryti to, kas nepatinka, tai yra problema. Vėlgi, nu, jeigu mane dabar klauso, koks 14 metų vaikas, tai sakys, man yra energija žaisti žaidimus kompiuterinius, ir aš noriu tą daryti. Nu, čia jau ir tėvų užduotis jam paaiškinti apie tą didelį pasaulį. Bet aš jau toliau įmu estafetę, ne, po to, kai sako, aš nežinau, kur stoti, aš nežinau, ką daryti, man yra tu kaip ir idėjų, čia draugai kažką daro, aš, ten, nežinau, kuklinus, įgėdijus. Todėl fokusas netenai. Toliau, taip, antras punktas, sakymas ir klausimo Tomui. Taip yra metodai, kaip stiprinti savo psichinę būseną. Yra, kaip dirbti su savo pasąmonę. Tai yra didinti savyje pasitikėjimą, tą entuziazmą, bet tuo pačiu reikia kažką daryti. Tai yra tu pripildi save tom energijom, pasitikis savim ir tu turi daryti žingsnį. Tai yra testuoti save, išėti prieš auditoriją, išėti prieš klasę, grupę, kažkur, nežinau, pakalbinti patikusią merginą ten ir taip toliau. Ne, o tai yra žingsnis. Paskui tu vėl, vėl ir taip po truputuką tu gauni pasitikėjimo, bet realaus. O ne nuomonė, kad aš tai fainas, bet manęs nevertina, aš tai labai daug idėjų turiu, bet bijau, kad jas ten pavoks ir taip toliau, taip toliau. Bet vėlgi, nu, jūs neturit laužyti savęs. Mūsų yra psichologinė tokia prigimtis, psichinė, prigimtis tokia, tokia mes esam. Kai kurie sako, kad mes, nu, jeigu mūsų mesti ten į džiunglės ir su beždžionėm, tai auks beždžionė. Nu, galbūt, bet net galbūt beždžionė, galbūt taptum lyderis, jeigu jis ir lyderiškų tai prigimčiau. Todėl šiek tiek yra tos mistikos, kad nu, mes atsinešam kažką tokio genetiško, dar kažko, tai reinkarnacinio, tai iš praeitų gyvenimo yra įvairių dalykų. Bet čia, nu, dabargi nepakeisi savęs taip jau kardinaliai, nuskaiti bando. Tiesiog žiūri, kokie yra norai viduj ir koks tu esi ir kaip tai sulipdyti. Nu, aš nekaip nebūčiau geras darbuotojas dirbti fabrike ten prie staklių. Nu, ne, nu nekaip. Nu, galiu, dirbau. Nu, bet nu, nekaip. Automatiškai mane išstumia ten, padaro supervizorių, padaro linijos gamybos kokio cecho vadovų. Ir nu, mane automatiškai stumia, aš neprašau, aš neinu parašyti pareiškimų. Mane automatiškai, nes nu, aš kitaip, prantat. O kitas kaip tik geras specialistas. Aš tą pasakau irgi savo kursuose. Duodu testus, kad išsitotumėt save. O Tomas, pavyzdžiui, tu ištestuoji, kad tu, pavyzdžiui, galbūt tu nori savęs padėti lyderį. O tu esi kurėjas išradėjas, kuris iš prigimties ramesnės, jis kūrė, sugalvoja to, ko negali tas lyderis sugalvoti. Kitas, jo, pavyzdžiui, lyderis, jis bando iš savęs nešokinėti, neįsigalvoti ir taip toliau. Bando padaryti iš savęs specialistą. Tai yra tas, kuris sėdi, dirba ir, nu, kaip inžinierius, sakykime, ne? O jis yra lyderis, jis neturi nieko su inžinieriais turėti bendro. Ir va čia aš duodu tas testus, kad jis save pažintumėt. Ir niekada nepasakysiu, ką jis turi daryti. Aš duodu instrumentus. Tu kaip automobilį, nusipirkai Ferrari. Tu gal važinėsi su ją girtas pas merginas. Gal tu važiuosi į tą nu, trasą, kur lenktyniauja ir ten tapsi gal lenktyninku. Nieks neaišku, ką tu padarysi su tom. Todėl galima to sutvarkyti, bet ne ten pradžia. Ne ten pradžia. Čia kaip būna, sako, man reikia pinigų. Kam? Tai man reikia pinigų. Ne, nepalauk, kam tau pinigų reikia? Ten yra startas. O kitiem atrodo, kad kam pinigų yra finišas? Visiškai neteisingai. Kai mes ir pas mus programos, kai bus pinigų, tada dar galvosim, kai va turėsim, tada dar spręsim. Visiškai neteisingai. Aklygatvis. Suman, aklygatvis. Todėl, taip, Laimutė klausė, kas pirmo, pinigai ir laimė. Pinigai ir laimė nesusiję. Čia irgi laidos tema. Žiūrėkite, nu, aš kitaip pasakysiu, aš kažkada kalbėjau, bet irgi galim pritempti prie pinigų. Sėkmė, nu, tas sėkmingas tas mūsų pasąmonė, kaip suformuota sėkmė, toks ten turtingas, ten, žymus, nu, koks nors. Nu, mes nesakom, sėkmingas bomželės kažkoks, nu, ne. Tai sėkmė ir laimė nesinonimai, jie kartu nestovi. Nes kad laimingų būti, tai reikia turėti daug laiko bendrauti su šeima, su savo vaikais, galėti pavaišyti ten parke, pažiūrėti filmą, paskaityti knygą, valgyti skanų maistą. Pagaunate idėją? A kad būti sėkmingu, reikia arti.
Arti. Reikia norėti, keisti. Ir kažkas laimingas uždirba tiek, kiek jam užtenka. Ir eina į McDonald'ą, į Starbucks, nu, ten kažką jo kavytės gerti. Važiuoja ten su automobiliuku, o kažkokie psichiniai inžinieriai, kūrėjai, ten Steve Jobsai, kūrė visą tai, kad naudotumės mes to. O jie dirba, jūs juosite. Vat jūs turite išsiaiškinti, kokie jūs esat. Kokie esat. Ir mes šiandien vat, per tokią pinigų prizmę bandom pažiūrėti tokių kitų kampų. Tai. Todėl pinigai ir laimė jie nesusiję. Tai skirtingi dalykai. Ir čia reikia vat, šitą dalyką labai giliai įsisąmonti. Nes tu gali būti laimingas be pinigų, tu gali su pinigais. Todėl tas, kas pirmas, nu, nėra pirmo antro. Manau, kad visi norim būti ir sveiki, ir gražus, ir laimingi, ir turėti šeimą. Ir, nu, nenorimgi dabar noriu šeimą 10 metų turėti, bet skursti. Po tom 10 metų noriu turėti milijonus pinigų, a paskui 10 metų norėti sveiką kūną. Nu, suprantat, ne, norisi balansą. Judita, vat gerą labai tokį klausimą, kurį aš galiu tik atsakyti taip. Ar galima sakyti, kad pinigai kaip ir šeimos dalys? Taip, jūsų gyvenimo dalys. Šeimos tai toks, bet moteris, nu, žinot, kaip šeima svarbiausia, kuriais reikia rūpintis, prižiūrėti, koreguoti santykius su pinigais visiškai teisingai. Ir dėl aš sukūrėjau vat, tą kursą santykio ABC, ten irgi bus santykius su pinigais, santykius su aplinka, santykius su mano darbu, santykius su savimi, kaip tai koreguoti ir kokios problemos būna tame ir kaip turėtų būti. Todėl visiškai teisingai tai, kas jūsų gyvenime egzistuoja, jūs su viskom turėti puikius santykius ir juos ugdyti, gerinti. Ir kuo geresnis santykis, to geriau ten viskas. Nu, kuo geresnis santykis su jūsų klientais, tuo daugiau užsakymų jūsų įmonėje. Logično. Kuo geresnis santykis su kūnu, to jis veikesnis, ten rečiau serga ir taip toliau. Kuo geresnis santykis su jūsų šeima, nu, ta žmonės, vaikai, vyras, ten moteris, jo, ten tėvai, tu pas jūs laimingesni. Nu ir va taip visur. Bet pas mus yra taip kažkaip nedirbama su to. Mes nedirbam su to. Niekas nemokino niekada. Taip, ok. Taip, Laimutė gerai parašė, kad pinigai turi tikėti kaip upė. Taip, visiškai ateina ir išeina. Jie visada ateina tam, kad išeiti. Niekada nesulaikysit, niekada nebus, kad pataupysiu ir taip toliau. Daumantas, nu čia uždavė klausimą ezoterika savygūda. Ką manai apie nušvitimą, ar tai pavojinga, ar pačiam yra tekę tai patirti? Nu, aš manau, kad tai pavojinga. Man teko patirti, pasakysiu, kur pavojus. Pavojus toks, kad to nieko nebereikia. Kai tu nušvinti, pajunti tą vienį, nušvitimas tai yra pajutimas visatos vienį. Tu tampi vienis. Nu, vieningas, ne? Turi iš vien, kaip tik norite lietuviškai galėt pasakyti, bet tu supranti viskas. Tu supranti, kad viską, ką tu darai, yra beprasmė. Tai yra beprasmė absoliučiai, nes niekam nieko nereikia. Visi kaip energija, kaip sielos. Jam nereikia, ta, kad jis badauja, miršta, tai čia sielos žaidimas. Prant, nes tas nušvitimas tai yra energija, tai yra tu susijęs, tu ryšys, tu vienas kūnas. Bet ne kūnas iš to fiziologinio, čia labai sunku protu aprėpti tą. Bet tu supranti tokiam, nu, taip sielų, taip lengviausiai, nes apie tai jau dabar daug diskutuojame, nebijo tokių žodžių, tiesiog kad tu pasiekė, sakykime, kontaktą tik sielų lygyje. Yra irgi aš piramidės tokios statės, ta vystymuose, bet piramidės ne iš tos kaip negatyvios pusės, bet taip, kad mes augom, kas yra apačioje, kas yra viršuje, nu daug tokių. Nu viskas hierarchiškai, struktūriškai sudėliota mūsų visatoj. Todėl, jeigu jūs norite atlikti sielos misiją, savo, kad čia atėjot, jūs turite progresuoti ir augti. Kitaip jūs pažydinėjat ir greunat save. Kaip? Nu, dieviška dalelė. Todėl nušvitimas tam kontekste, kad tu tau gyvenimas netenka prasmės. Man bent tai buvo, bet aš, nu, kiek pažįstu irgi patyrusiu. Tai iš esmės panašiai. Panašiai. Ir labai sunku iš to įsivaduoti, nes, nu, paskui savo rodyti, kad to reikia dirbti, kad to reikia uždirbti pinigų, paskui jos investuoti, va, daryti va, tokius, taip toliau, nes visas žaidimai. Bet tada aš duodu klausimą savo, kaip aš išlipau iš to, aš duodu klausimą, o kam atėjo mano tada kūnas čia? Ne siela, o kūnas. Ir vat, supratau, kad atėjo būtent tą vat, padėti kitiems, sakykime, kūnams. O siela, nu, jinai irgi tam kūnė iš tikrųjų evoliucionuoja taip pat, bet iš esmės, nu, toks atsakymas. Todėl, nu, ką aš žinau, kaip jums bus? Nežinau. Siekti to, aš manau, turėtų natūraliai. Aš, matot, gal ne tai, kad siekiau, bet tiesiog dirbau su savimi, buvau toj dvasiniai plotmėjai ten daug metų.
Nu, tiesiog tik dvasingumas, taip toliau, jokio materialumo. Nu, paskui labai sunku išlipti iš to. Neperteklius, pinigų nėra, taip toliau. Valgyti nėra, gyventi nėra kur, taip toliau. Aistė klausia, ką reiktų keisti gyvenime, jeigu pinigų turi pakankamai, o laimės nėra, nes norisi dar daugiau pinigų. Ką daryti, kad jaustumės laimingas? Nu čia vėl galiu tik pasakyti, praeikit mano mokymas, aš pasakau, žiūrėkite. Galima aukti vienoje sferoj, paukojus visas kitas sferas, nu suprantat, jo, santykius, nu laimė. Kas yra laimė? Dėl ko mes laimingi? Dėl kažko, kad kažkas vyksta pasaulyje. O dėl pinigų, jeigu jų turi, laiminga esi, Asta, bet reiškia, nelaiminga ten, tarkim, nu tarkim, ne, kūnas, šeima, vaikai, ateitys, vizija, jo, sielos evoliucija, nu kad visokių tokių dalykų, gal gyvenimo prasmė, nu o tokie, jo, kaip pavyzdys aš amu. Ir pas tave, reiškia, viskas pastatyta ant to, reiškia, tame per daug procentų, sakykime, mūsų gyvenimas 100% sudaro, nors tas schemas irgi paaišau mokymuose. Jo, pas mane dar liko 3 ar 4 laidos, man to dar visio out. Aš jau paskui gal kartą mėnesį vesiu. Yra 100% jūsų gyvenimo ir jūs turite suprasti, kur kiek paskirstyti. Ir jeigu jūs paimat iš santykių, iš šeimos, ir dar kažko ir sudėtate pinigus, nu pinigų daug, bet visur kitur prastai. Dabar ką reikia sumažinti pinigus? Skaudu. Todėl yra toks dalykas. Jeigu tu nori greitai išaukti, tada nu, paukok kitas sferas. Bet jeigu tu nori stabiliai ir labai toli eiti, auksi labai lėtai. Geri santykiai, vaikai auksi, statysi, bet bus labai tvirtas pamatas. Ir tada gali tą atlaikyti ir pinigų ir taip toliau. Todėl yra, nu kaip čia toks rusiškas žodis, perikosas, ne, yra toks per daug tenai nukreipta. Todėl, nu, kitos sferos nukenčia. Čia kaip tas dvasingumo nuėjai, materialumo nėra. Dabar nuėjai, sakykime, į dvasingumą, tu nėra į materialumą, daug pinigų, bet dvasingumo nėra. Dvasingumo, jo, viduj, nu, tuščia, jo, kam gyvenu, ką darau, kur aš einu, kur atsidursiu. Nu, tai vat. Taip. Nu, Dainius užduoda klausimą, jie dažnai galvo apie pinigus ir stengiasi praturtėti. Sugenstruoji tik į jos ir gali būti priklausomas nuo jų. Taip, nu tai čia tas vartojimas, čia tas fokusas, dėmesys, taip, faktas. Nu tai čia kiti iš santykius, iš šeimą, kiti į kūną, ten vartoja anabolikus, ne, kiti ten dar kažkur, tai ne, į tap žinomų, pavyzdžiui, ne, žvaigždė. Tiesiog tai yra disbalansas, ką aš tik atsakiu, Astai. Tad reikia ką daryti, jums priimti sprendimą pačiam, kiekvienam iš jūsų, kad okei, aš galiu čia atsisakyti, bet aš noriu čia, kad man išsilygintų, būtų balansas. Tai nelengva, bet todėl reikia balansuoti, žinokit. Taip. Ok. Nu, Tomas čia prašė tokį ilgą laišką, bet, nu, aš sutinku, dabar neskaitysiu, jums paskaitysit visi komentaruose. Iš esmės taip, tai aš va tą ir mokinu, kad nes aš matau daug žmonių, kurie tiek įnykia tą tokį, žinot, va tą va, finansus, pinigus, tą materiją, kad jie, nu, tiesiog save žaloja. Ir aš matau, kad, nu, tiesiog yra daug vėžininkų, ligotų žmonių, kurie vieniši, taip toliau, nors atrodo ten karjera arba ten, politikoje arba verslininkai, nu, tiesiog, jie turi ten kosmosą, ten, ant 10 tūkstančių žmonių galime padalinti ir bus visi turtingi, ne, ir jie pas juos yra disbalansas. Tuo pačiu aš su mano gyvenimą sutinku, pas ne, mokinasi žmogus, kuris tiesiog daug išmano, žino, toliau, nu, bet jis sako, aš skaičiuoju centus, aš neišgyvenu, sako, tai tu per daug tenai. Todėl čia ne joks klausimas, pinigai blogis ar gėris, arba ne tas, vat, kai Tomas parašė, tas ego. Nu, ego tai toks, galbūt, egoizmas, ne, nes ego yra gerai. Negalima atsakyti ego, šiai visiems ezoterikams skiriu, niekada nesakykit ego. Ego esu aš. Jeigu aš sakysiu savęs, kas liks? Vat gėlė neturi ego, ne, nes jinai gėlė, tai aš nedaržovegi, ne. Turiu ego gerai, aš. Bet egoizmas tai yra toks savanaudiškumas, kai aš tik dėl savęs, o čia klausimas, nes dėl ko aš atėjau gyventi tik dėl savęs? Ne. Todėl va čia yra ir čia daug labai tokių painiavų. Aš duodu paprastus bazinius tokius principus, ne bazinius.
Tu dvasingas, didelis, asmenybė didelė, reiškia, neši didelė nauda žmonėms, negali būti varšas. Nu negali, nes nu, kaip grip Dalai Lama gali būti varšas, pas jį milijardinį fondą. Kodėl? Nes nu, jis skleidžia žinią, pasako, taip toliau. Nu tai yra, nu negali būti kitaip. Todėl, o jau jūs patys nustato savo kriterijus, kiek pas jūs yra tas ego, kaip jūs sakot, ne, arba kiek yra pas jūs tas daug pinigų, vienam daug 10 tūkstančių, kitam milijonas, kitam 3 tūkstančiai, kitam milijardas daug, nu yra įvairių dalykų, ne, tai va čia jūs nustatote tas ribas. Todėl, taip. Mindaugas čia uždavė tokį platų klausimą, bet galiu sakyti taip. Pirmas dalykas, nepamirškite, kad neskaityti jo, nes laiptukas, laiptukas. Nebijokite keisti darbų, nebijokite keisti gyvenamus vietos, nebijokite keisti šalių, nebijokite net keisti partnerio, tiesiog, nu, va, draugysės, taip toliau. Nu, nereikia dabar su kiekvienu sutiktų ten eiti prie altoriaus, ne į Zaksą, ar kaip čia tas vadinas, santokios rūmus, bet iš esmės nuleiskite savo patirti, nes kartais siela negali kitaip gyventi, jie reikia gal 3-4 ten sudužusių santokų, kad paskui prieiti per tos, nežinau, ketvirtos, nu tu negali žinoti, nes kitaip galbūt tu negali. Taip, jeigu tu moki dirbti su savimi, tu to gali išvengti. Todėl Mindaugų atsakinėjau, kad leisk savo, neroš save kažkam vau. Nes galbūt tau yra, nu, tokia, sakykime, sielo sąlyga, kad tu turi ten pabendrauti, nežinau, su priešinga lytimi ar dar kažką, tu turi tą praeiti, o ne, ne, aš apgausiu. Tai vadinama išvengti pamokų. Bet mes kaip pamokas, kad su tą dvasingumą, jo įnykės, tai pamokas tai kažkas blogo. Kodėl? Tai yra gerai. Pamokas jūs mokina. Tai pamokas būna, aišku, įvairios, bankrutuojantis verslas, išyrusių santoką, taip, bet tai yra pamoka, jūs iš juos išmoksat, jūs pradėt gyventi dar geriau. Todėl reikia nesistengti išvengti, nereikia jų ieškoti, kiti irgi mėgsta. Nu, nieko tai buvo pamoka, sako, klausyk, tau jau 50, žinai, tu vis dar ten mokinėsi, tai alio, jau gal reikia kažką padaryti gyvenime. Kantrybės, iš kur pas mane tai daug aiškinti, karma tokia. Matot, man nėra nesunku, nereikia kantrybės. Aš vedžiau, nu, yra tokių, pavyzdžiui, kursų pas mane, kur aš tą patį sakydavau, su tiek energijos, su to visu, kiekvieną kartą iki tokį klausimą, ašgi neskaitau niekada. Tai, tokia, tai, va čia ir yra, va, misija, pašaukimas, todėl sako, visi atraskite, jums nereikės polisio, tai nu ko ilsėtis? Tai, nu ko? Jeigu man patinka, jeigu aš myliu, tai kaip nuo meilės galima ilsėtis? Jums reikia nuo meilės ilsėtis? Taupyti pinigus, nu, matote, jeigu tikslą turit, galima taupyti. Bet niekas nesutaupia milijoną. Neįmanoma. Tai reiškia, jis investuoja, jie auga. Iš esmės, kiekvienas žmogus tikslas, tai ir gerai mokina visi amerikietiški gūrų, tai yra investuoti savo pinigus taip, kad tas, nu, būtų tas aktyvus kapitalas, aktyvus pinigai, kurie uždirbtų jums pinigus. Nu, tai yra iš kokio tokio. Akcijos, atrakcijos, kaip tik norite, nuoma, nu, kiekvienam kas patinka daugiausiai. Duomas va negali išbristi iš antstolės. Nu, tai tarkis. Antstolės gali tartis. Sakyk, arba atiduosiu. Aš irgi kažką turėjau reikalų. Sakau, nu, tai arba jūs lauksit neaišku kiek, arba tarimas. Gali sutarti per pusę. Taip, okei. Okay. Pažiūriu dar kartą temos, nes daug klausimų tokių. Ir ačiū, kad jūs čia išlykot auditoriją. Super. Taigi. Kaip ir nemažai tokių temų pasakiau. Sėkmė tolygi laimė ne, pinigai neįsprendžia nieko, jo yra tik tai dalis ir kaip aukti visom prasmėm. O, duosiu tokį jums prieš miegą tokį instrumentą. Kas yra visom prasmėm? Jūs turite suprasti tokią ezoteriką. Čia grina ezoterika, bet jinai nu 100% veikia. Aš vadinu tai toksai puzlė metodas, puzlė. Jūs niekada neišauksite į geresnius kokybės santykius, tą supratingumą, į geresnių ryšį su vaikais, su antra pusė, su tėvais.
neišauksite tokį geresnį suvokimą, supratimą savo kūno pojūtį, jo, jo, išgirsti, kada jam reikia poilsio, kada reikia maisto, kada reikia ko, pinigų, karjeros, su kolegom bendravimas, ne, vizija savo gyvenimo, kur jūs einat, neišauksite tą pojūtį, kada ką keisti, darbą, vietovę, idėją, kada atsirinkti teisingai ir taip toliau. Jeigu jūs neatitiksi tam tikram laiptukę, nu, kiti vadina socialinis sluoksnis, kaip norite, aš tai vadinu toks, kaip laiptukas lygis, nu, paprastai lygis, yra kažkoks tam tikras lygis. Jeigu jūs nepadarysite, ko reikia, nu, sakykime, jeigu jūs galite, pavyzdžiui, tokį dalyką padaryti, jūs gyvenat bute, norit namą, turit mašiną, turit darbą, taip toliau, ir pas jūs senas telefonas, nu, senas telefonas. Ir jisai netitinka puzlės. Ir jūs neišėsite kitą lygį. Nu, toks galimas variantas. Yra tokių mistinių dalykų, kad, nu, okei, aš jį myliu, 3 metus man tarnauja, bet negaliu nežinau, ten, ką nors pakeis darbą, arba ten nusipirkt namą, ar ten būtą, nu, ir kažką. Ir jūs pakeičiat. Būna, kad mašina, taigi gera, taigi važiuoja, čia viskas gaila pinigų. Vat tokie yra niuansai. Yra niuansai. Arba važinėti 3 žvaigždučių viešbutį. Nu, važiuokit bent 3 kartus 4 arba 5. Ir jūs išmuša į kitą lygį. Psichologinį, psichinį, ir jūs išmuša. Tai va čia yra aukti visom prasmėm. Pas mus yra labai keistai. Žmonės masto fragmentuotai, ribotai. Tai yra, sakau, tu dabar uždirbi kiek? Nu, tarkim, 1000, kiek nori? 5. Ką tu darysi su juo? Nu, kaip? Nu, vat, uždirbsiu. O kaip tu gyvensi? Tavo gyvens pasikeis. Nu, ir aš suprantu, kad jisai nieko nepakeis savo gyvenimą. Jis nori tik pinigų. Pinigai, tarkim, 5000, tai yra plus 3 lygiai. Tam lygiai yra jau ne 3 važdutės viešbutės, o 4. Ne Volkswagenas, o BMW, kaip atitikimo brangesnis remontas, daugiau kūro, brangesnis kasko, suprantat, ne ten 2 kambarių būtas, ten, o 3, suprantat, ir jisai negaus, nes tai atitikmo. Taip, neusižaiskit to, nereikia dabar patikėti manim ir sakyti, o dabar einu kaip Evgenijus padarysiu. Bet suprantat, tai yra pamastykit. Ašgi mokinu mąstyti, tai yra laisvė jums suteikiu. Kai jūs patys suprasit, nereikalingas bus joks guru. O tu jums laisvė bus, jūs, aha, tyrinėkit, lengvai, okei, rūbus jau pirksiu ten, nežinau, nepadėvėtų su naujus, paskui ne H&M, o ten kur nors Hugo Boss, ar ten, nežinau, Armani, jo, protas maištaus, oi, tai koks skirtumas, taigi rūbai mane nepakeis, aš toks pats, koks esu, o jūs pabandykit. Viskas kita, tai čia tokie. Ir tiesiog, aišku, galima pataikyti tą vartotojiškumą, dabar leasingų telefoną, pasimsiu leasingų kailinius ir taip toliau. Jūs jau patys spręskit savo, nu, jūs savo likimo kalviai. Ne aš. Aš tiesiog žinau, kaip tai veikia. Statistiškai, metodiškai. Ir jeigu jums neaišku, jūs bijote tos atsakomybės, welcome the club, pateikit pas mane mokintis. Emocijų ABC, santykių ABC arba versas ABC, kur aš pasakoju, duodu tą pamatą. Jau ten mokymai. Investuokit į save. Tai geriausia investicija. Aš nuolatos kiekvieną dieną iešku, kur investuoti į save. Ir ko, nu, ko toliau, to sunkiau rasti. Bet varandu. Taigi, ačiū visiems, kad buvote. Su jumis buvo Evgenijus iš Mokykla LT. Ir pasimatysim, tikiuosi, mokymuose. Apačioj spauskite nori, su jumis įsisieks, papasakos, išrinks jums tinkamus mokymus. 3 pamokas pažiūri, sakot, nu, čia ne man, aš viską žinau. Tada mes gražina pinigus, jokių problemų. Todėl dar be abejo būtinai gausite iš manęs ir laišką, parašykite noriu ir, nu, kaip visada, bus įdomi video ir bus to, kas nuneša galvo. Ačiū visiems. Iki.